Klaipėda, tai tarkim, Kriauklė, Geldelė. Taip, yra upinės, yra jūrinės, tarkim, bet šiuo atveju, tarkim, atsidaro ir kas ten viduje. Viduje ta šiluma, tai man buvo kaip jeigu žiūri tą Madoną su vaikeliu, tai kažkas to šilto. Nes Kriauklėje vis tiek kažkoks tas gyvenimas. Tai tokie, šiek tiek siurrealistinė tokie, kad atsidaro, ir ten, kaip, tarkim, nusipirki kokį laiką rodo, ne? O čia, pažiūrėk, kažkokį medalioną ir ten, kas nešiuos ant kaklo, tai tau brangus žmogus, tarkim. Tai čia atsidaro, bet ten ne kokia žuvis, ne moliuskas, bet švenčiausi dalykai, tai jau ta Madona. Su kūdikiu, bet aišku, darau jau visai simboliškai formas, visai užkoduotas, jau gal ten nelabai ir supranta, kas ten, bet aišku, manau, kad supranta. Nu ir žinoma, labai mėgau jungti skirtingas medžiagas, tai čia plastikos požiūriu. Tai kažkokia naujiena. O ta skulptūra nesivadino Gimimas? Ne. Niekados neturėjo tokio pavadinimo? Ne. Visą laiką buvo Kriauklė. Pas mane ten viršūdė dar keletas darbų irgi pas mane buvo tas laikotarpis, kada labai kažkaip buvau susižavėjęs ar Rubliovų, ar ikonom, ar gotikos menu, kad vis tiek ta šiluma motinystės ta tema. Nes nuo to ir prasideda. O gal dabar apie tą restauraciją truputėlį galit prisiminti tos skulptūros, nes jinai buvo ta nukentėjimo visa istorija. Nes ten buvo granitas ir bronza. Ir bronza. Ir taip, ir to laikotarpio mūsų kaip tik ta jaunoji generacija, galiu tai pavadinti. Nes būtent mes tie skulptoriai tuo metu labai ieškojom, irgi buvo tas medžiagų pamaišymas. Nepasakyčiau, kad madoj, bet tiesiog ieškom naujų išraiškos formų. Ir būtent su rimtom medžiagom. Ta su tuo, tai tuomet kažkaip bronza su granitu. Bet aišku, mūsų nelaimė, kad visgi jau čia tas toksai, reiškia, kad prasidėjo, kad jau bronzos tas, kaip pasakyti, vagimas vis tiek, reiškia, ir atsimenu, tuomet pasiėmiau tą Kriauklę ir pats jau, reiškia, padariau ten jau iš akmens ir dabar viskas tvarkoja. Bet 2005 metais jūs restauravote berods vėlgi iš bronzos. Ne. Dar kartą, ar ne taip aš istoriją žinau? Ne, reiškia, buvo taip, dabar taip tiksliai nepamenu, bet, kadangi tą parką kaip tik jau reikėjo tvarkyti ir ypač centriniai daly, ir tuomet tam ta skulptūra, kadangi buvo prie baseino, tada ją reikėjo nuimti. Tai aš ir pasakiau, vežam pas mane kiemą. Tada aš gyvenau prie upės, turėjau savo kiemą ir kažkiek padėjo į kiemą ir aš tada atradau akmenuką pats tiesiog ir padariau, kaip man atrodė. Ir manau, kad neblogesnis variantas iš tiesų. Ir vis tiek dar ten tokį, žinau, kad dar ten palikau tokį juostelę plotą. Vis tiek įpjovau ir inkrustavau. O po to jau, kada jau ten vėl tas parkas buvo sutvarkytas, perstatėm vėl netoli irgi tos vietos. Tai jeigu sakytume, kad šitam darbui turėjo poveikį ikonos, ikonografinė medžiaga, tai nebūtų neteisinga. Aš manyčiau, kad nebe, bet jeigu taip apibendrintai, tai tiesiog kažkaip tai daugelis menininkų, ne vien tik tai aš, to jausmo norėsi daugiau žmonėm duoti, tos šilumos tikro to jausmo. Gal tai net ir tikėjimas, gal nesakau, kad tai yra lankymas bažnyčios, kad čia meldimasis, bet tiesiog būtent čia priešnuodis tam kultui, kas anksčiau buvo tos skulptūros su patosu, tai čia kaip tik atsigręžimas, žmogiškumas į save, į jausmą ir į tą pradžią, ir, reiškia, mylėk artimą ir taip toliau. Tai maždaug tokia.